Pirmom dviem savaitėm buvo truputėlį lengva šoka šaliai, ar ne, ką daryti, kaip daryti, visi įsirikėjo prie punktų, išduokit man automatą, aš eisiu kariauti. Viskas stojo, logistika stojo, sienos susidarė, nėra degalų, nėra bandelių, nėra hodogų. Visos produktės uždarytos, nes šalis nežinau, ką daryti, kas veža savo šeimą link sienos, kas eina tarnauti, kas žiūri apskritai, ką čia daryti, kas, nu, karas nenutinka kiekvieną dieną. Bet tada ukrainiečiai sužaidė, sakyčiau, strateginis komunikacijos jų departamentas arba pati mintis buvo labai gera. Antrą dieną karo, tai yra 25 dieną, visur pakarinėje Ukrainoje ties Lvovo buvo iškabinti plakatai, nors žmonės tiesiog masiškai bėgo iš šalies. Tai yra, nu, iškabinti plakatai. Nu, aš labai atsiprašau žmonės, tai moteris, vaikai. Ir moteris tie, kurie... vaikai, tai vyrai nuveždavo šeimas per sieną, nes jų neišleisdavo ir grįždavo atgal. Didžiuliai plakatai, tai yra visi stendai nuplėšti, visos partijos, ten, kur reklamavosi, ten dar kažkas, niekam neįdomu. Taip. Visi stendai parašyta, ukrainieti nebėgink savo šalį. Na, tai yra važiuojant...